paying off. Mister, I don't think I like your attitude. Whatever. That worked. Oh. Aš tai kartais per duris pašaudau, žinai, tuos. Tai taip, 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 taip reikia. Nu, savo, pažiūrėjau. O kartais tai ant prikolo, iš kartų varu. Taip pašaudam. Reloading! Tu dar filmuoji? Tai jo, jo. Gerai. Taigi, va, kitas epizodas. Mes esame gatvėse. Turbūt jie nemato, kad tu gatvėse. Tiesiog. Taip. Jie tokie, žinai, kvaili tavo žiūrovai, taip net nežino, kuriuo atėti. Aš nežinau, kas mane žiūri iš tikrųjų. Tu dar su savo žiūrovais nesuspažinai? Žinok, nebuvo laiko iš tikrųjų. Ką nebuvo? Tu drįsti pasakyti, kad tau nebuvo laiko žiūrovams? Viską. Nebežiūrėkit jo. O šis... Pakeisėjai. Help me, help, mani draska! Tegul tave draska. Ne, remtai, gelbėti. Niekas tevas negelbė. Ne, bet tai irgi biški. Aš? Jūs vis. Kas vis? Tai lėktų. Eci, ta rūkštims pjaulas man prinervis. Hey, I'm reloading. Aš čia vienas taip su apdaužyt. Jo. Reloading. Reloading. Kur dabar eit, aš tai neįsivaizduoju, žinau. Tiesiai, kažkur arba ne. Aš ne... Ai va, duris. Jo. In here. Reloading. Oh, come on! Oh, come on! Oh shit, shit! Stay off my back! Reloading. Something's got me! Help! Блядь, кас, мане драско, ёб твою мать! Уж ляжу я по голове, я. Weapons over here. Reloading. Oh shit, герде? Тилех дабар. Рагана кашкор. Reload. Лямба. Bullshit. What the hell is with that crew? Mom must be close. I'm a reload. Ну, аж кашкек тим прожудёл. Кашкок рагана. Ты на норе сусигиди. Little guy! Splitter! Reloading! Aha! Savannah, baby! Savannah, baby! Reloading! Who the fuck are you doing, Gulu? What the fuck are you doing? Reloading! Nėra niekas. Atbėgs. Ar pro krūmus šiaip reikėtų. Reloading! Reloading! Va, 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 ten yra jau kažkas. Gal vienas nelys, ką? Reloading! Hey, I'm reloading! Time to make some zombie soup! Reloading! Kas? Reload! Granat svaidys. Kur parodė? Mano rankos. Iš kur tu jį gavai? Ant žemės mėnesis. Hei, kuka kohas. Kiek tu zondų? Nice shooting.
reloading. Okay. Hey, I'm reloading. Sunku. Kiek aš mažai gyvybės reikalą pasigydyt. Hold up, gonna heal. Hey, wait a second. Čia ne ką geriau. Tu tai išvis neturi gyvybės. Oh, yeah. Sakai? Nu, dabar jau turėsi. Where next? Ai va. Palauk, aš pirms lipsi, nes aš turiu granatą. Over this dumpster. Go incoming. Kiek ištartas to granatą įsitėjo. Mani pakabina. Oh, shit. I'm reloading. Reload. Nice shot. Nice shot. Oh, yeah. Gerai, nieko gero. Nieko gero, vyrai. Čia turėtų būti ginklų, aš taip manau. Kambarį dažniausiai būna. Oh, shit. Atsiai. Su savo lindimais taip ir būna, nelįstu taip. Girdi. Okei, okei. Moving so I can heal you. Stop moving so I can heal you. First aid, healing. Cover me, please. All right, now I'm back. Oh yeah. No, aš susigydžiau. Ammo. Okay. Pasiimk granatsvaidį, jeigu nori. Granatsvaidžio nereiktų. Grenade launcher here. Kas čia per šūdas? Aš tiesiog automatą. Hey, some guns here. Okay, bandom. Oi, tu. Su kokiu ginklu? Pasiemo grenade launcherį, dabar ir apšaudžiu juos. Paskui pasikeisiu. Gerai. There's a bomb right there. Reloading. Čia biški šūdas ginklas, reikas pasiimti gerasas. Nu ką, pasiemėm. Šoklys. Reloading. First aid kit here. Hey, can somebody wait up? I gotta heal. Reloading. Oh yeah. Oh yeah. Nebagavai. Reloading. I'm reloading. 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 Hello. Sorry. Girdžiu kažką. Bet taip, aš jį mačiau ir dar jį šaudžiu ir nepataikiau. What the fuck? Dar taip įmanoma. Ne, nu jisai matai greitska yra, tai taip įmanoma. Greitska. Nu, jis greitas, na. Greitas, greitas labai. O, tu! I'm a reload. Aha, mano, mano. Savana, bitch. Savana, bitch. Savana, bitch. Reloading. Reloading. Gerai. Kur mes čia einam? Užmedė tas, medė atmanės. Kas, aš? Nu. Taip tau ir tik reikia. Loka vaikėlė. Reloading. Reloading. Jau. Reikės ten man tą, man nešti kažką. Oh, yes. I'm grabbing a gun, should we leave some money for these? Guns here. Nu ką. Va, dabar tai bus kur tie. We got some laser sights. Laser. Žargu, gal man čia kažką geresnė biškai. Stand still. Everybody grab a weapon. Ammo here. Man šitis nebūtų. Ką pasiemi? MK. Hey, laser sights here.
Nu... Šautgunų tu gal pasiimk tą spazą? Aš taip galvoju. Vienas... Ammo here. Kombats gerai vienam turėti. Laser sights here. Gerai, tada man ammo. O gal ne? Aš gal uzi pasiimsiu. Čia pistulkų nėra. Jį yra magnumai. So let me get this straight. We get you your shit, and you'll help us get to the mall, right? Okay. You screw us, and I will kill you with your own gun. I'm a man of my word, sir. Guns right here. Procure me my cola, and I'll... I got some ammo right here. Get it. The guns okay. are on the house. Oh, shit. Okay, that's reason to panic. Hey, come on, this is wild. Reload. This is no žudė. Aš. Bet neišmėtė, kad tu nužudė. Nieks nieko neišmėtė, kad tu nužudė, kas nu. Helen, cover me, please. Čia ir kas nors nieko ne. Man jau užkniso gydytis, tiesą sakant. Gerai, varom. Okay. Čia pro aikštelę reikia. O, velnis. This is why we got guns. Pai, bombą turiu. Nu, ateik, ateik. Oh, shit, shit. Nu, nešaudyk. Kaip aš nešaudysiu, kad mane skrauk. Chargers mane. Ai, o, savo. I need some help. Ready to get up? I'm good, I'm good. Get me up. Come on, you can't lose you. Hey, watch out! Thanks. Okay. Better. Varom išjungtą signalizaciją. Jo. Aš irgi taip pat pagalvoju. Šis sėdi, strina tas. Jei tai po kuris jėmsim tą. Kola? Jo. Aš paėmiau. Gerai, tad mes ginsim. Bėgam. Oho! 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 Ajo! Smirda! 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 Oh shit! Tas ir šoka. Ai, tu. Tai karas buvo. Reloading here. Net lengvi tu gali. Reloading. Links, ma. Gerai, gerai. Get the cola. Aš mėgstu labai cola. Taip, tu mane pridengsi, mane hapoja, tu mane pridengsi. Aš savi dengsiu. Kaip? Gotta reload. Bėg, reikia. Bėgu, aš tos galėjau eik greičiau. Varyk, Durnas, pasitrauk! Ne, pamačiau, sorry. Bėga į tą debilą. Nepataikė. A, nu padėk! Reloading. Tas karolis egzagų, bet nepataikė. Look out!
vehicle? Look out! Gotta reload! Good luck, man! Ne, bet ir aš automato geriausiai. Reloading here! Reloading! Varom atgal į šopą, pasiimt ginklų. Varom. Pro kur čia? Ne čia kažkur pataikiau. Biški. Ai. Ką bus loguojami? Nu biški, jo. Ką biški? Ką dėmit? Uždarė šopą kaip pavai. Neuždarė. Tu šopi? Jo. Ai, pasiimt švemką dabar. Nu, aš dabar kažkokį su optiką. Snaiperį. Pasiimė. A, jo, biški liaus, reik pasiimti. Vien ką vėl. Everybody grab a weapon. Kur kulkos? Varom toliau. O prie kur dabar čia reikia, tačiau nedalai suprantu. Ai. Čia kulkos. Ammo here. Ei, rimtai. Pistulkų nėra? Magnum. Man reiktų pistulkų. Ai va. Bliamba, padėk! Kas yra? O, padėk! Bėg, atbėgam mes. Mes negalim tai greitai. Aaaaaa! Oh yeah. 13 gyvybių. Pačiu laiku. Man pavyko. Bėgi! O, smokerį. O kur mano varšiai prieik varį? Čia pro parduotuvę tą gal aš nebežinau. Nebeprisimenu iš tikrųjų. Aš irgi nebepamenu. Ai va, ta fūra susisprogdina. Tenai, toliau. Okei, man 13 gyvybių. Neturi gyvybių medikitą? Aš nieko neturi iš visų ginklus. Gaidys. Tu viską prieš mane griebdavai, nebespėdavau. Ha, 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 ha. Opa. Garsas mane labai patinka. O, šis. Vaik tu ką paėmė. Tave paėmė? Nu tai, išgelbė mane tą merką. Kam tai reikalinga? Stors. Taip, gyvybės. Pagaliau. Senas geros gyvybės. Amo buvo, amo buvo. Jojo. Nu. Tik amo norėjau. I'm gonna grab some of these frag rounds. Gerai. Snaiperis? Nu, snaiperis nelabai kažką naudinti iš. Kur, kas dabar? Ui, kad šokiniai. Oh, shit. Stors. Už ką? Okei. Jo. Reloading! Už tą patį. Už ką? Už tą patį. Ui, tu kiek jau čia. Heads up! Excuse me! Oh shit, that's one of them. Aaaaaah, never put slip. Reloading. We got goo coming! Crazy woman! Oh shit! Kaip man nervintas atsida, aš negaliu. Kodėl? Ateik čia, suleisiu su pimpalo. Okay, we made it to the mall. Barely. Blėmas. O, namuks. Praėjom. O, taip. Jau uždarom. I'm starting to like you guys! Nu? Rošėlė pirm. Jopika.
Tau tankas daugiausiai gyvybių padarė. Jo. Nuėmė. Jis pas man bent kelis kartus buvo pagrėbęs. Switch Thunderis. Man visi daugiausiai damage padarė, nes aš varau kaip tanks.